Šią vasarą daugiausia dirbau ties fiziniu pasirengimu, nes tiek, nu, jaučiu, kad daugiausiai jo trūksta. Į vasaros pabaigą daugiau ties metimo technika ir kojų balansų metant, kad metimai būtų stabilesni ir būtų lengviau pataikyti. Na, manau, labai didelė, nes sakau, tiek stebėdavau, kiek jis žaisdavo, paskui aptardavom viską. Tiek ir dabar žiūrim bet kokias krepšinio varžybas, ar tai mano varžybas, kurias aš žaidžiau, aptarinėjom, tiek arba Eurolyga, Eurocup, ar ten rinktinės varžybas. Vis laik žiūrim ne kaip iš fano perspektyvos, bet kaip iš krepšininko ir ką toj vietoj būtų buvo galima daryti geriau, kas gal buvo ne taip. Na, tai pas mus vis laik tokie tik tais darbiniai būna klausimai tiek krepšinių ir labai mažai tos aistruolio, fano perspektyvos. Ne, tai visai, nu, ta prasme, jisai vis tiek dabar žaidžia Ispanijoje, jis turi tos tokios ispaniškos patirties, kaip jie ten visai kitaip daro, mes čia Lietuvoje kitaip darom, mes diskutuojam, kad galbūt vienoj situacijai geriau tai būtų. Ką jis sužino naujo, su manim pasidalina, ką aš sužinau naujo, su juo pasidalinu, tai irgi viens kitam tikrai negailim nei patarimų, nei pastabų. Tas aktyvus bendravimas vis laik vyksta po kiekvienų varžybų realiai. Nežinau, man labai patikdavo tokie aukštesni žaidėjai, kaip koks, nežinau, Nikas Zisis, Diamantidis. Nu, tokie, kurie ne tiek savo fiziniam galimybėm, kiek savo mąstymo aikšteliai sukontroliuodavo visus. Taip pat patinka tokie išreikšti metikai, kaip J.C. Carrollas. Stebiu jo išbėgimą iš užtvarų, kaip susistato kojas, kaip susikuria metimą, kaip žaidžia be kamuolio. Nežinau, sakau, stengiuos žiūrėt kiekvienos pozicijos geriausią žaidėją ir kažką iš jo pasimokint. Nu, na, aišku, būna ta rytinė treniruotė. Po rytinės treniruotės pavalgau. Tada grįžtų namo, jeigu varžybos anksčiau niekad nemiegu, nes kiti žaidėjai ten mėgsta pamiegoti, pietų miego. Bet aš varžybų dieną tiek važiuodamas į išvykas autobuse nemiegu, nes man sunku būna išsibudint. Aš tada toksai būnu visas lėtas, toksai atrodo, kad dar miegu. Aišku, būna ima miegas, bet na, tiesiog pats suprantu, kad negaliu. Ir tada ką, nu, prieš išeidamas išgeriu kavos, ateinu anksti prieš 2 valandas treniruotės, neskubėdamas persirengiu, pasidarau, ką man reikia ir tada jau varžybos. Ir realiai tokia mano ta diena ir būna. Na, pažaidžiu tikrai. Šiuo metu gal daugiau Call of Duty Warzone žaidžiu. Tiek va, su Martinu Echodu, tiek su broliu mes ten kartu žaidžiam. Daug laiko praleidęs ir League of Legends žaidime. Kartais labai retai kokį Counter-Strike'ą pažaidžiu, arba kokį Old School RuneScape'ą, bet dabar tai Call of Duty Warzone žaidžiu. Tai. Įspūdingiausia pergalė, tai galbūt buvo Europos čempionate U18, kai laimėjom prieš Rusiją, kur iš beviltiškos situacijos išsikapstėm ir ten atrodė, jau viskas buvo prarasta, metimas iš 8 metrų paskutinę sekundę, nesuprantam, kas vyksta, tai galbūt ta pergalė yra tokia, kur iki dabar įstrigus.